Ir prezidentas vakar paskelbė savo veiksmų planą, ką jo manimu galima būtų padaryti šioje krizinėje situacijoje. Labai trumpai priminsiu, kad jo veiksmų planas sudarytas iš trijų dalių. Tai pirmiausia, deeskaluoti situaciją, turi būti nutrauktas jėgos naudojimas Baltarusijoje. Antra, turi būti paleisti visi suimti demonstrantai, jų mūsų žiniomis yra apie 3000. Mūsų galva jie yra nekaltai suimti. Ir trečia, reikia pradėti kalbėtis su pilietinė visuomenė, su savo piliečiais. Na, galbūt tai galėtų būti nacionalinis susirinkimas, nacionalinė taryba ar apvalus stalas tautinio susitaikymo vardan. Darbas su pilietinė visuomenė mūsų santykiuose su Baltarusija užima labai didelę reikšmę. Ir natūrali to išraiška yra prezidento noras matyti, susitikti su tomis organizacijomis ir jas išklausyti, kas ir buvo padaryta. Susitikimo pabaigoje prezidentas taip pat akcentavo, kad visa pagalba, kurios reikėtų toms organizacijoms, kad ir jos ir toliau sėkmingai dirbtų, bus pagal galimybės suteikta. Ačiū labai ir užleisiu turbūt vietą. Ar šis planas jau yra pristatytas Baltarusijos pusiai ir ar kažkokiu būdu pristatytas ir jau sulaukėte kažkokios reakcijos? Kol kas planas yra aptartas gana detaliai su mūsų bendraminčiais Latvija, Estija ir Lenkija. Turim prezidentų, šių šalių prezidentų palaikymą dėl plano. Taip pat jis yra nutransliuotas Baltarusijos pusiai. Laukiam jų reakcijų. Kaip transliuotas Baltarusijos pusiai? Diplomatiniais kanalais. Ar Lietuva ar prezidentūra pripažįsta Lukašenką kaip legitimų vadovą? Lietuva kartu su visa Europos Sąjunga yra pasakiusi, kad šie prezidento rinkimai yra nedemokratiški, neskaidrus, nelaisvi. Tai po tokio pasakymo pripažinti rinkimų rezultatą būtų visiškai neadekvatu. Kiek laiko bus laukiama reakcijos ir kokie bus veiksmai, jeigu jos nebus? Na, reakcijos žinoma norima kuo greičiau, ypač kalbant apie deeskalaciją, tai yra, kad nustotų mušti žmonės gatvėse. Jeigu matytusime, kad laikui bėgant tos reakcijos pozityvios nėra, na, imsimės kitų veiksmų, kitų priemonių. Ar kalbamasi su kitais valstybių vadovais Europos Sąjungos dėl palaikymo kažkokio ir rezultato? Taip, noras yra angažuoti kuo platesnę koaliciją, regioninę, taip pat europinę. Buvo skambutis Europos vadovų tarybos pirmininkui Šarliui Mišeliui. Labai ilgas buvo pokalbis išsamus apie tai, kas vyksta Baltarusijoje, dar pačią pirmą dieną konflikto. Na, natūralu yra, kad labiausiai tai, kas vyksta Baltarusijoje, rūpi kaimynams ir šio regiono šalims. Ačiū, Vesta. Dėkui. Labai diena, tai iš tikrųjų džiaugiamės iniciatyva prezidento susitikti su nevyriausybinėmis organizacijomis, kurios dirba Baltarusijoje, su pilietinė visuomenė. Iš principo tai veidrodinis principas rodantis, atliepiantis tai, kas vyksta Baltarusijoje. Baltarusijoje matome pilietinę visuomenę, piliečius, norinčius laisvės ir demokratijos. Ir šiuo atveju, man atrodo, labai natūralu yra kalbėtis su tais žmonėmis, pilietinės visuomenės atstovais čia ir fondais, kurie dirba su pilietinė visuomenė Baltarusijoje. Iš principo žinia buvo, lyg ir nuskambėjo tokia, ar galime būti Islandija. Simboliškai, man atrodo, mes pakankamai jautrus turėtume būti, žinodami savo istoriją, bet kartu turbūt buvo pasakyti ir tai, kad mes galime būti netgi daugiau negu Islandija. Islandija yra labai toli, o mes esame Baltarusiams artimi ir geografiškai, ir kultūriškai, ir istoriškai, ir žmogiškais ryšiais. Ir galime ne tik tais, ir privalome ne tik tais moraliai, simboliškai juos palaikyti, bet rasti ir praktinių būdų tam. Tai aptarėme įvairias galimybės,
ir lygiai taip pat ir čia esančius organizacijas, kaip jiems galima padėti, kaip galima padėti žurnalistams, kaip galima padėti represuotiems žmonėms, kad mūsų ta parama būtų kiek labiau įmanoma praktinė. Šiai dienai, šiandien jau žinau, kad startuoja pilietinė iniciatyva Freedom First, Go Belarus, tai kuri renka lėšas nukentėjusiems žmonėms, būrys pilietinės visuomenės atstovų, intelektualų prie šios iniciatyvos prisijungia ir palaiko ir tikrai galime daryti daug daugiau, negu tik tais išreikšti solidarumą, o ir solidarumo Baltarusijos žmonėms labai reikia. Liepos 27 mes organizavom akciją Baltijos kelią su Baltarusija, sujungti 2B, pratesti Baltijos kelią. Ir ambicija yra ir klausimas yra turbūt visiems nuo politikų, valdininkų iki laisvos valstybės piliečių, ar Baltijos kelio proga, metinių proga galėtų gyva grandinė žmonių nuo Vilniaus iki Medininkų parodyti tą solidarumą, kad mes esame už laisvę ir demokratiją ir tai yra mūsų žmonių ir mūsų valstybės prioritetas numeris vienas. Panas Irkonė, kiek jūs pats, sakykit, tikite tuo tą galimybę, kad visgi pavyks susodinti prie bendro stalo tiek Baltarusijos režimą, tiek turbūt opozicijos ar net stovus ar kitus visuomenės atstovus? Žiūrint retrospektyviai, suprantame, kad Baltarusijos valdžia dėja nėra entuziastingiausia bet kokio dialogo šalininkė. Jie ir labai sunku jais pasitikėti, nes yra atsukę ne vieną kartą nugarą tai kitai dialogo pusėje ar tai norinčiai pusėje. Ir čia kalbame ir apie vakarus, ir apie rytus, ir apie tą pačią visuomenę, ką dabar darome. Bet manau, kad yra labai svarbu, ir Lietuva turi tą tokią patirtį, bent jau kai kurie Lietuvos politikai ir pareigūnai. Prisimename 4 metais įvykius Ukrainoje. Ir dalis mūsų dalyvavo tam mediacijoje tarpininkavime, tai teorinė galimybė tokia yra ir mažų mažiausiai mes ją turime išbandyti. Siųsti signalą, kad esame pasiruošę, turbūt Europos lygius, kalbant ne todėl, kad mes kišamės į vidaus politiką, bet visų pirma kalbėti apie vertybinį principą ir kad mes čia šiuo atveju norime padėti Baltarusijos žmonėms visų pirma, tai tą signalą mes privalome nusiųsti. O ar atsilieps Baltarusijos valdžia, tai priklauso nuo jų. Aš manau, kad jie privalo, bet didelio optimizmo dėl to neturiu, bet signalą turime nusiųsti. Kai stebite situaciją šiuo metu Baltarusijoje, kaip manote, kiek laiko turime, kad Europa rastų kažkokią bendrą poziciją ir atsaką, ar nepasibaigs viskas tuo, kad dar per savaitę ar kelias savaitės bus tiesiog viskas nuslopinta ir numalšinta Baltarusijoje? Svarbus klausimas. Rytoj, kiek žinau, Briuselėje Baltarusijos klausimas bus svarstomas aukštų lygių. Kad situacija yra stebima, tai neabejotinai klausimas, ar mes galėsim pasakyti kažką daugiau negu susirūpinimą. Noriu tikėti, kad šį kartą, kaip ir pilietinė visuomenė rodo, kad tai nėra įprasta situacija, mes irgi neįprastai tai pažiūrėsime, kad bus principinga pozicija dėl to, kas dalyvavo falsifikacijose tiesiogiai, kas dalyvavo tiesiogiai brutaliai slopinant ir mušant žmonės, slopinant pilietinę visuomenę, tai aš manau, kad atsakas bent jau sankcijų prasme negali būti mažesnis negu buvo 10 metais. O kiek mes dienų turime, 6 metų istorija rodo, kad palapinių miestelis, taip vadinamas, prie labai šaltos temperatūros kovo mėnesį išsilaikė 5-6 dienas. Tai tuo metu ta visuomenės parama protestui ir laisvei permainoms buvo daug žemesnė. Aš manau, iš to, ką matome, kaip evoliucionuoja protestas, kuomet iš pradžių gynė savo balsus, po to išėjo streiką, dabar matome, kad dalis pareigūnų ir valdininkų meta savo ženklelius ir mažų mažiausiai nedalyvauja šitose smurtinėse akcijose. Matėme moteris vakar išeinančios prieš smurtą ir represijas paremiant kalinius, paremiant savo sužeistus
vyrus, giminaičius bendrai. Aš manau, kad protestas įgauna kitų spalvų, jisai tampa dar labiau visą apimantis. Ir tai iš tikrųjų yra laisvės, demokratijos ir permainų šauksmas. Ir manau, mes negalime tam likti abejingi ir suprantama, turime tai pasakyti daug anksčiau negu kitą savaitę. Ačiū labai. Ne. Labą dieną. Norėčiau prisijungti prie kolegų, su kuriais sėdėjome, susitikime pas prezidentą ir padėkoti už galimybę ateiti ir pasidalinti savo įžvalgomis, kaip mes galėtumėm padėti Baltarusijos žmonėm. Europos humanitarinis universitetas tai yra universitetas su baltarusiška širdim, bet, sakykime, lietuviškų pasu. Kai 2004 metais jis buvo uždarytas Minske, Lietuvos vyriausybės dėka ir kitų tarptautinių organizacijų, Europos komisijos finansinės paramos dėka, mes turėjom galimybę atsikelti į Vilnių ir pradėti veiklą savo toliau. Ir kiek stebėjome rinkimų, kiek jų buvo prezidento rinkimų, visą laiką mūsų universitetas buvo ta vieta, kur mes laukėme visų studentų, kurie norėtų, arba kurie yra išbraukiami iš sąrašų, po to, kai yra suimami, ir kvietėme juos atvykti pas mus. Šie metai irgi yra neišimtis ir ne vien tik tai, kad mes vykdome prieimimus Baltarusių studentų. Šiemet vėlgi įstojo ne ką mažiau nei praeitais metais, nepaisant visų sunkių, sakykime, tų pandeminių situacijų. Tačiau, ką mes norime pasakyti, kad mūsų universitetas tai yra ta vieta Baltarusijos jaunimui, kur jie gali visiškai laisvai, nebijodami jokių apribojimų, reikšti savo nuomonę, nebijoti dėstytojų, keistis idėjomis. Lygiai taip pat ir dėstytojai, pas mus yra baltarusių dėstytojai didžioji dalis, jie irgi gali visiškai laisvai nuo ideologinių gniauštų vykdyti mokslinius tyrimus. Taigi, šiandieną mūsų žinia yra tokia, kad mūsų universitetas pasirengęs padėti bet kuriam jaunam žmogui, kuris dėl kažkokių tai aplinkybių, nu šiuo atveju politinių aplinkybių, bus išstumtas iš savo tos, sakykime, alma mater ir mes tikrai pasirengę priimti ir suteikti visas galimybės toliau studijuoti. Ačiū. Ačiū. Aš tikriausiai pratęsiu apie tai, ką sakė Vytis ir atsakysiu į tam tikrus jūsų klausimus. Tai yra istorinės aplinkybės. Ar girdite mane? These are historical times in Belarus. For the first time we see that people are not afraid of the system. For the first time we see public servants, bureaucrats, policemen, journalists from the state media giving up their powers, positions and siding with people. So no matter what happens in the next few days, Belarus is not the same country and this is not the same people as it was on Saturday. The stand that Belarusian men, and even more perhaps the stand that Belarusian women took yesterday for dignity and for liberty and for justice is not something that can be suppressed back, no matter amount of tear gas or rubber bullets that will be fired on them. And we could see that already today. Us, as the Swedish Civil Society Organization Forum said, we have supported Belarusian organizations for many years. We will continue supporting them. Therefore, I would like also to extend our personal, but also on behalf of our partners, the gratitude for the president, Lithuanian MFA, as well as Lithuanian parliament and Lithuanian people for all the support that was given in the past years. Ačiū labai. The same question would be as it was for your colleagues. Do you believe that
plan proposed by our by Lithuanian president would work, and the both parts would sit and speak together. And what's the possibility? My personal opinion, what we have seen so far, the president of Belarus doesn't seem to be negotiating type. It is difficult to predict what he or what the system may do. But regardless what can happen in a day or two or a week, this country is inevitably going towards dignity and freedom. And this is something that we have never seen like this, and it will not be stopped, no matter what. So which scenario would be more likely? Would it be peaceful, negotiating, or it would be, I don't know, something else? As of Sunday evening, I've been following everything going on very, very passionately and very emotionally. Sunday evening, I thought, God, let there be no violence. And then on Monday evening, I thought, Belarusians will win. He is done. Tuesday evening, I thought, nobody can win. This is the system that cannot be beaten. Yesterday, I've realized that this is a long process that nobody really can predict. And this is the process that, regardless how it develops, we still need to support people, we still need to support civil society. Perhaps if I would even dare to give a bit of suggestion or advice for the journalist, cover it, spread the word. This is what our partners in country need. Being cut off from the media, being cut off from internet, they need their pictures to be shown and they need their struggle to be seen. Do you think that harsh sanctions would be effective this time, because there has been some experience with sanctions being introduced like 10 years ago, 20 years ago, and it always ended in nothing? It was wisely said with the president on the meeting with the president also that sanctions also may hurt people, ordinary people and ordinary citizens. Targeted sanctions as one of the options that was discussed is perhaps one of the ways to go with. But I would again reiterate a need for engagement with people, with civil society, or even with bureaucrats, public servants who are within the system and may not be agreeing to how a system is handling their people. Do you think Europe is capable, European Union is capable to agree on quick decisions, quick sanctions, I mean, common sanctions? I tend to be an optimist, so I would hope yes. Thank you. Thank you.